Portale tv3.lt suprasti moteris kviečia prancūziškas Magni B6 ir Nošpa. Įkvėpti Manto Katlerio, aš superhitas dalyviai nusprendė suprasti moteris. Vieną kartą su draugu, tiesiog užėmė vaistinę ir davai. Turbūt pati moteriškiausia procedūra, kokią man yra tekę pajausti. Aš šiaip tai, nežinau, skausmingas procesas atrodo. Nefainai. Pusę pažasties pavyko. Bet tiesiog, nu, nebegalėjau ištverti. Teko nutraukti šią procedūrą. Nu, čia rimčiau, negu aš kažkada dariausi. Šiaip vieną kartą, man atrodo, vieną jos dalį sesį yra užtep. Okei, kaž... What the f... O, Jėzus, Marė! Ai, čia gerai dar viskas. Nėra nieko blogo. 3. Palauk, neskubėk, gerai, viskas, susikaupiam. Jėzus, su galiuku koks. Kol kas jis sendina. Įdomus jausmas. O, aš čia apgamą turiu pasirodyti. Ant kojas. Sakė, prikolinai bus. Au, b***. Sorry, už keiksmažodžius, už pypinsit. Kodėl? Jis tai daro? Au. Aš sakiau šitam šau... O, Jėzus, man. Aš sakiau šitam šau neverksiu. Ką aš žinau? Normaliai. Norėsi bijus? Gal, galima, ką čia dabar su vienu. Nu, norėsi pasibaigti viso? Nenorėsiu pasibaigti visos tikrai. O jie? Ne. Nežinau, ką pasakyti, ta prasme. Čia yra kančia. Aš savo priešui to nelinkėčiau, tikrai. Aš nelinkiu niekam to, jūs būkit plaukuoti visi žmonės ir tiesiog. Būkim natūraliai, kaip Dievas mus sukūrė. Bet tikrai apgamą turiu, nes net nemačiau šitą. Prancūziškas Magni B6 slopina ir zlumą ir nuovargį, nuo špamalšina spazminius pilvos skausmus. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai.